apie jo santoką ištikusią krizę. Ne, mes nesiskiriam ir apie skirybas jau kas nėra kalba. Kada jūs paskutinį kartą matytis? Prieš porą mėnesių. Kodėl jis jau 2 mėnesius nematė žmonos Elė? Reguliuoti ir reikalauti iš moters kažko, ko jinai nenori daryti, tai yra neįmanoma. Ir kam tada kariauti? Gal tada aš tyliai darysiu taip, kaip man reikia. Kaip išgirdęs vėžio diagnozę, Žilvinas pakeitė gyvenimą? Ir kokios sėkmės sulaukė karjeroje? Aš tiek į šitą kūną investavau. Ir dantis, ir tas, ir anas. Ir dabar tu supranti, numirti reikės. Mano įvaizdis ir mano elgesys pasaulyje man atidarė labai daug durų. Ir aš dabar dirbu prie vieno naujo didelio projekto. Sveiki, Žilvinas Grigaitis, pernai prabilęs apie itin skausmingą kovą su vėžiu, šiandien atrodo laimingas. Bet ne dėl to, kad būtų visiškai pasveikęs. Priešingai, jau po dienos jo laukia dar viena operacija. Tačiau Žilvinas neketina pasiduoti blogoms emocijoms. Priešingai, jis tik dar labiau pradėjo mylėti gyvenimą. Šiandien Žilvinas papasakos, kaip jam pavyksta itin daug užsidirbti iš savo ryškaus įvaizdžio ir kaip jis su žmona Elė išgyveno savo santykių krizę. Karštą vasaros dieną Žilvinas Grigaitis mus pasitinka savo įspūdingose namuose sostinėje, visai šalia katedros aikštės. Žilvinas prisipažįsta, kad tokiu geru oru jis mieliau ilsėtųsi prie jūros, tačiau jį į Vilnių visų grąžina gydytojai. Pernai prabilęs, kad serga prostatos vėžiu ir išgirdęs gydytojų diagnozę, kad jam liko gyventi vos keli mėnesiai, Žilvinas permastė savo gyvenimą iš esmės. Rytoj laukia dar viena operacija. Tačiau šiandien Žilvinas sėdasi priešais kameras, pakelta galva. Liga nenumalšino jo noro mėgautis gyvenimu ir viešai verkti jis neketina. Galbūt mano kraujo tyrimas labai, labai blogas yra, bet tai aš kalbu su jumis ir aš neverkiu apie tai. 48-erių Žilvinas netrodo sergantis. Jis kaip visada pasipuošęs, įdegęs, visi šypsantis. Tačiau jau kurį laiką šalia jo nematyti žmonos Elė. Kada jūs paskutinį kartą matytis? Prieš porą mėnesių. Ar jūs su Elė jau išsiskyrėt? Ne, mes nesiskyrėm ir apie skirybas jokios neina kalba. Ir vis dėlto po 7 metų gyvenimo tarp Europos ir Australijos ir gyvenimo Australijoje vis dėlto supratau, kad pas mus yra labai daug kultūrinių skirtumų. Ir ta šalis yra puiki, nuostabi ir visi sako, nu kas ten tau blogai, kas ten tau nepatinka. Kai tu nuvažiuoji paturistauti ir pabūt mėnesį, 2-3 arba pasimokyt pusmetį, tai atrodo viskas puikiai. Bet kai tu pradedi ten gyventi, tada tu pamatai, tavo australiško gyvenimo grimasos yra visai kitokios. O kas labiausiai tau netiko kaip žmogui? Man netiko apsimetinėjimas. Tas australiškos tos šypsenos, kurios atrodo visi draugai, visi nuostabūs, bet jie visi meldžiasi tam pinigams. Bet jeigu tu nori tam pasaulį, tam perfect pasaulį, kažkaip jau savo vietą mažą susirasti ir kažko, nu, iš jų daugiau norėti, o ne dirbti kažkokiai užkandiniai ir gyventi kažkokiam nuomojamam bute ir sakyti, kaip čia viskas puikiai, tada išlenda, kaip sakoma, kengūros nageliai ne tokie, o tokie išlenda. Nepriemo jie su tam šaliu? Jie labai sunkiai priemo. Jie labai sunkiai bendrauja ir vis dėlto piniginis klausimas, tas, žinai, money, honey, tai pirmas klausimas, koks tavo vardas, antras klausimas, ką tu darai, arba kiek tu uždirbi, arba ką tu turi. Jūs abu nenorit dėl to santokos aukotis tiek, kad mesti visus savo ten darbus, reikalus ir paskui kitą keliauti iš paskos apie pasaulį. Nu, aš pakeliavau, aš pabuvau, bet supratau, kad vis dėl to labai irgi gerai išlaikyti ir savo tam tikrą nepriklausomybę. Ir daryti tai, kas tau patinka. Nes jeigu tu būsi priverstas, ar moteris, ar vyras bus priverstas kažkurį tai laiką daryti, kas tau nepatinka ir aukotis, tokie santykiai priveda į nulį. O tarnauti vienas kitam ir priklausyti ypač finansiškai vienas nuo kito, mes galim padėti vienas kitam, mes galim sukurti bendrą verslą ir uždirbti, bet vienai par kitaip, nu, sakau, mum nereikia pradėti gyvenimo iš naujo. Prieš metus pasigirdo žinia, kad Žilvinas jau kurį laiką nebegyveno su Elė ir jau galvoja apie skirybas. Žilvinas neslepia,
kad jų santykiai iš tiesų išgyveno krizę, tačiau galiausiai pora atrado jiems abiems tinkantį santykių modelį. Sakoma, mėnesius du, tai manau, nėra labai didelis čia laiko tarpas. Mums ne 18, mes ne vaikai, mes ne studentai. Mums už rankytę susikabinus pležė vaikščioti nereikia. Mes esam pakankamai suaugę, turintis savo verslus, turintis rūpinantis savo tai, ką mes pasiekėm. Aš vienintelį dalyką supratau, kad reguliuoti ir reikalauti iš moters kažko, ko jinai nenori daryti, tai yra neįmanoma. Ir kam tada kariauti? Gal tada aš tyliai darysiu taip, kaip man reikia, aš išklausysiu. Bet vis tiek, kaip ir jūs moteris, jūs išklausysit, jūs visą kitą, bet jūs padarysite taip, kaip jums reikia. Tai tada mes, nereikia muštis, nereikia čia piktis, bet kaip sakoma, kiekvienas tą traukinį pakaitom traukiam į priekį. Ar pasaulyje, nežinau, Australijoje, vakaruose yra daug tokių porų, šeimų, kurie yra kartu, bet gyvena daug ir savo to asmeninio gyvenimo? Aš pažįstu nemažai žmonių, kurie dar yra dar blogiau, sakykime, jeigu jie yra iš tos pačios šalies, bet dirba skirtingose šalyse, tai yra įvairių situacijų, kai susitinka į pusmetį kartą, ar bet tai daugmaž daugiau sąlygoja verslo sąlygos, karjera. Žilvinas taip pat yra viešai pasakęs, kad jaučia nuoskaudą, jog Elės nebuvo šalia sunkiausiomis jo gyvenimo dienomis, kai teko kovoti su vėžiu. Tačiau šiandien, gerai viską apmastęs, jis sako ir pats nemokėjęs prašyti pagalbos. Norėjau sunkiausius momentus išgyventi vienas, sako Žilvinas. Pati klausiai manęs, ar aš kažko nevalgau, ar aš kažką kitaip padariau, ar kažką keičiau ir visai kitą. Aš visada savo tavęs klausiau, aš visada žiūriu, ką aš valgau. Aš stengiu, aš sportuoju, aš tikrai prisižiūriu save, kiek galima, neperlenkiant lazdos. Ir taip toliau. Ir tada klausiai, o kodėl man? Ir prisimeniau pakankamai makabrišką Almodovaro tokį klausimą. Nu, aš tiek į šitą kūną investavau. Ir dantis, ir tas, ir anas. Ir dabar tu supranti, numirti reikės. Na, tai aš taip kažkaip paklausiau savęs ir goju, nu, tu įsivaizduoji, kiek vien tik tai, sakykim, dantų taisimas ir to, nežinau, paskutinės technologijos. Goju, ir ką dabar, viskas niekam? Ne, tai va lygiai toks makabriškas klausimas, aišku. Bet, na, gyvenimas yra toksai. Ir aš pirmą norėjau suvaldyti pat situaciją, o po to rasti būdą ir pasakyti vienai par kitai. Žilvinas Grigaitis ir buvęs modelis, lietuvių kilmės Australė Elė Martin, susituokė prieš 7 metus Australijoje, Melburne. Visi tuomet spėliojo, kuo 9 metais vyresnė moteris patraukė Žilviną. Dėl to, kad yra turtinga ir takinga našlė, gal Žilvinas Australijoje ieškojo tiesiog gero gyvenimo? Pažiūrėkite jos šypseną, jos laikymasis, jos vis tiek buvęs, kaip buvęs modelis, jinai turi tą šarmą. Jinai man patiko, jinai buvo keletą tokių situacijų ir Los Andželė, ir Sidnėjoje, ir Hongkonge. Jinai turi tą, jinai įeina ir, nu, vat visi kažkaip taip, tą dėmesį, atkreipia dėmesį. Ja, ir jinai turi to tokio tikrai moteriško šarmo, tos tokio paprastumo ir tikrai jinai gali užburti, manau, bet ką. Bet su tavim sutik turbūt nėra lengva, ar ne? Nu, sako, kad gal nelabai, bet aš sakau, gal aš nesu toks sudėtingas žmogus. Bet be abejo, nu, mane stumdyti irgi nereikia. Žilvinas neslėpė. Jis tiek Lietuvoje, tiek ir Australijoje tiesiai šviesiai buvo vadinamas Alfonsu. Todėl jam teko nemažai pasistengti, kad atsikratytų tokios bjaurios etiketės. Bet tau reikėjo jos draugam įrodyti, kad na, čia ne šiaip atvykėlis, jaunas, gražus, na, atvažiavo, nežinau, gvieštis taip, jos pinigų. Taip, buvo ir buvo labai nemalonių situacijų. Ir su vaikais nelabai sutarė, ar ne, kurį laiką? Visko buvo. Tai mano, sakykim, tos kantrybės taurė jau buvo
pripildyta. Bet, kaip sakoma, tas lietuviškas tas lietuviškas santūrumas galbūt sakiau savo, okei, galbūt aš kažko dar nesuprantu, galbūt aš nesuprantu jų to pačio mentaliteto, tos kalbos, tos išraiškos, nes nu, vis tiek jie yra labai saviti. Nu, gal man dar reikia tos šonus apsišlifuoti, gal man dar reikia ir nei tą galvą nulenkti kažkiek tai ir visa kita, visa kita. Bet po to sakiau savo, oh, wait a minute, ne, nobody treats me like shit, ne. Aš čia palauk, kokiu klausimu? Manęs iš namų nieks neišvarė. Aš viską turiu, ką aš turiu. Ir aš lygiai taip pat galiu susidėti pasą, telefoną ir kreditinės korteles ir išskristi. Ir aš grįžtu pas save į namus. Aš taigi nieko, viskas priklauso man. Žilvinas visada mėgo dėmesį. Tai akivaizdu. Jį pamatysi visose didžiausiose pramogų pasaulio renginiuose, visada ryškiai pasipuošusi. Gal todėl viešai prabilęs apie savo lygą, Žilvinas gavo ne tik užuojautos bei palaikymo, bet ir kritikos. Neva tokiu būdu jis bando pelnyti žmonių palankumą. Man tai buvo be galo skaudu, sako Žilvinas. Buvo bandymų viešoje erdvėje garsiai pamastyti, kad galbūt tu nesergi vėžiu, galbūt tai yra tiesiog pigus būdas gauti dėmesio. Kaip tave skaudina, tai kaip turi? Be abejo, tai buvo labai skaudu. Buvo tam tikras, na, sakykime, toks nuoskauda gal, bet vėlgi, šunis sloja, karavanas eina. Ir visiems tiem komentatoriam tikrai noriu palinkėti vieną dalyko. Neatidaryti Vėžio instituto durų. O kai atidarys, tai gal tada pagalvos, ką reiškia atsidurti tokią situaciją. Ir viešumas, ne viešumas, man viešumo nereikia. Man tokio PR'o nereikia. Man aplamai turbūt jo nereikia, nes užtektinai jau 25 metus būnu šitoj rinkoje. Vieni dega, sudenga, dinksta, išvažiuoja ir taip toliau. Nu, aš vis dar kažkaip esu čia. Verslo ir komunikacijos konsultantas Žilvinas kritikos sulaukia turbūt daugiau nei bet kuri kita Lietuvos žvaigždė. Lietuviai mėgsta jį patraukti per dantį, juk niekas nežino, ką iš tiesų Žilvinas dirba. Tačiau pašnekovas patikina, jo karjera šiuo metu klostosi puikiai. Žilvinas dirba su prancūzais, viename didžiausių pasaulyje alkoholinių gėrimų koncernų ir netrukus taps uždaro prestižinio pasaulinio klubo ambasadoriumi. Niekas nežino, tai iš kur Grigaitis turi pinigų. Ką jis dirba? Čia senas tai tu gali vieną kartą ir visiems laikam atsakyti, tai ką tu dirbi? Aš ne vienerius metus dirbu su prancūzų vienu iš pagrindinio pasaulio koncernų Pernod Ricard. Tai būt ženklo ambasadorium kelis metus iš eilės yra pakankamai labai didelė atsakomybė. Ypač, o ką tu reikia daryti? Man reikia bendrauti su žmonėm, man reikia būti, kaip sakoma, kaip Melbourne sako, be charming. Be nice. Ir that's it. Ir taip, ir žmonėm kartais sunku patikėti, kad už tai yra mokami pinigai. Nuo rugsėjo pradžios, vėlgi to pačio koncerno dėka, man yra pasiūlyta būti šitam regione, užimti, atstovauti tam tikrą produktų grupę liukso kategorijos ir pabandyti tą prancūzišką, gal prancūzišką / tarptautinę kultūrą, kas apims ir gyvenimo būdą, ir prabangias keliones, ir labai skanų maistą, prabangius gėrimus, ir prancūziškos kultūros etiketą. Taip pat turiu savo verslo konsultavimą, asmeninį verslą, ir papušalų kolekciją. Taip kad man daug dabar nereikia, ypač po mano tėvelių mirties ir po visų tų, sakykime, negandų. Aš supratau, kad aš visko labai daug turiu. Aš per daug visko turiu. Nes turtas jisai gali ir slėgti. Ir aš praeitais metais sumažinau savo tiek nekilnojimo turto, vadinamą tą portfolio ir visą kitą. Žilvinas neslepia. Būtent ryškus įvaizdis jam padėjo atidaryti visas duris. Be to, jis patikina esantis jautrus aplinkai, pastebintis detales, o prieš susitikimą visuomet pagalvojantis, kas pradžiugintų jo pašnekovą. Labiausiai Žilvinas mėgsta dovanoti savo kurtas segės.
tokią segę įteikė net neseniai Lietuvoje viešėjusiam popiežiui. Kartais esi kritikuojamas už tai, kad tavo įvaizdis yra truputėlį nerimtas. Na, tu, kad esi toks vakarėlių liūtas, o dažnai bendrauji su verslo pasaulio žmonėm, kaip jie į tave žiūri? Nebūna tokios etiketės, kad, na, šitas tai... Manau, tik kad, šampano padėlė. Manau, čia yra tas vertinimas iš tų, aš kaip sakau dabar, socialinių plepių, kurie patys reikia vien tik todėl, kad jos dėtų į pirmas antraštės tas nuotraukas ir užrašytų kažkokią nesąmonę, kad tik tai klikai būtų. Ar tas ryškus įvaizdis niekada nėra tau pakenkęs? Oi, pažiūrėkit, kiek yra labai daug ryškių žmonių aplinkui. Tai aš galiu pasakyti, mano įvaizdis ir mano elgesys ir pasaulio supratimas pasaulyje man atidarė labai daug durų. Ir aš dabar dirbu prie vieno naujo didelio projekto, kurio dėka aš esu tik tai dėl savo pasaulio supratimo ir tam tikro įvaizdžio ir bendravimo su tam tikrai žmonėm. Povas per daug išsipūstęs, netgi nevyriškas. Tave žaidžia tokios pat replikos? Tu visiems įtikti tai negalėsi. Tu visiems, ir aš nenoriu. Ir turbūt yra labai blogai, kad tave mylėtų visi. Aš nenoriu. Manęs galit ir nekesti, mane galima ir kritikuoti, jeigu ta kritika yra tikrai, aš atkreipiu dėmesį kritiką, ir jeigu jinai yra konstruktyvi, atkreipiu dėmesį ir tikrai galvoju, okei, čia labai gera pastaba. O esi kada nors ko nors neapsirengęs, pabijojęs, kad nu gal čia bus truputėlį per daug? Taip, Lietuvoje esu. Žilvinas sako dabar besijaučiantis gerai. Jo gyvenimo tempas gal kiek lėtesnis nei prieš ligą, tačiau Žilvinas patikina, nepuolės į kraštutinumus, nepradėjo maitintis ypatingų būdų, itin aktyviai sportuoti ar melstis. Aš visada prisižiūrėjau savo sveikatą ir kūną, tad nieko nedarau kitaip, sako pašnekovas. Australijoje vyrai ant tiek pasitempę yra, ypač ta jaunoji karta, na, sakykime, mano 40-mečiai, patempimas, balinimas dantų, manikiūras, pedikiūras, antakių tvarkymas, antakių estetika ir taip toliau, taip toliau. Taip kad tikrai australai labai stipriai prisižiūri, nors turbūt yra tam labai liuksiškas, kaip sakoma, motyvas. Viena moteris, 6 vyrai Australijoje. Konkurencija žvėriška. Aš jau nekalbu apie sporto klubus, aš jau nekalbu apie bėgiojimą, dviratį, banglentes, sudėjimą, nevalgymą, dietų laikymasi, papildų naudojimą ir taip toliau, taip toliau. Čia yra it's a must. Čia jau jeigu būtina. Tu neini į džimą, tai kas su tavim negerai? Tai reiškia, tas kūno kultas, jisai yra labai stiprus. Ir jisai yra stiprus ir Europoje, ir Amerikoje, jisai yra, gal Lietuvoje, pažiūrėkit, jau ateina. Jūs man parodykit verslininką iš Kazakstano, kuris yra pasiekęs arba yra tikras verslininkas, ne automobilių supirkinėtojas, be manikiūro. Taip kad yra daugelis dalykų, arba kaip jūs Kanose arba Monte Carle jachtoj, kuri kainuoja 10-12 milijonų, nors ir, sakykime, išnuomota. Jūsų pirštus pasižiūrės butleris ir sakys, čia kaip jūs atrodot. Tai taip, kad yra labai daugelis dalykų, aš labai nemėgstu priimti kažkokią tokią nepatogias replikas vien tik todėl, kad aš kažko negaliu pasidaryti. Tai, žinot, kaip ir sakiau, šunis loja, karavanas eina.